veterinarijos klinika 8 drambliai. Patikima ir greita pagalba jūsų gyvūnui. Labas rytas, mėly Delfi televizijos žiūrovai. Su jumis, kaip ir kiekvieną šeštadienį, sveikinasi laida Duokletena. Pirmoji šios laidos viešnia Fausta Marija Leščiauskaitė ir jos augintinis Oregonas. Tiesa, Oregonas nėra vienintelis šuniukas šeimoje. Fausta su savo draugu Andriumi augina ir šunytę Arizoną. Tad šioje laidoje pasikalbėsime apie šių dviejų šuniukų keliones po pasaulį. Tai susitikom šiandien pasikalbėti su žurnaliste Fausta Marija Leščiauskaite ir vienu iš jos augintinių Oregonų. Tai dabar, kadangi turit du augintinius, bet kol kas matom tik vieną, tai aš paprašysiu papasakoti jo istoriją, nes na, nėra kažkoks tai veislinis, pirktas, įsigytas šuniukas, tai kokia yra jo istorija? Prieš 5, prieš 6 metus rado žmogus važiuojantis tiesiog keliu, kažkokiu kaimo keliu tikriausiai. Tai buvo netoli Alytaus ir buvo kukurūzų laukai, kuriuose rado Oregoną, kurį tuo metu prieglaudoje pavadino Jose ir rado kartu jo sesutę. Jie buvo palikti saulės atokaitoj be vandens. Ir, na, tikriausiai greičiausiai palikti numirti. Tai žmogus iškvietė prieglaudą pasiėmė. Oregonas prieglaudoje gyveno su lapiuku, vienakojų lapiuku, nes buvo vienintelis šuniukas, kuris priėmė tą lapiuką. Jisai buvo labai toksai, ir buvo labai ramus, labai lėtas ir intravertiškas šuo. Ir kai mes su draugu atvažiavome į prieglaudą atvežti labdaros, tai tas šuniukas tiesiog Oregonas tiesiog priėjo prie mano draugo, bakstelėjo nosim ir grįžo į kamputį ir ramiai ten sėdėjo. Tai tada ir supratot, kad turbūt jums skirta šuo? Tai suprato tikriausiai, kad labiausiai mano draugas. Aš dar buvau tokia, kur, nu tai gal dar pažiūrim kažką. Aš nežinojau, kad mes kažko ieškom, bet taip kažkaip gavosi, mano draugas suprato iškart. Minėjot, kad iš pradžių jo vardas buvo Jose. Tai kaip iš to Jose jisai virto Oregonu ir kaip jis priprato prie to Oregono? Mums tai buvo savaime suprantamas dalykas. Man ir mano draugui labai patinka JAV. Mes ten daug keliavome ir tikiuos keliausime. Ir Oregono valstija man yra labai stebuklinga vieta. Galbūt tai nėra numeris vienas vieta man Amerikoje, bet savo stebuklingumu tai gal ir numeris vienas. Ir Oregonas yra tokia labai rami, laukinė, miškinga valstija. Ir man atrodo, kad tai labai atliepia jo charakterį. Jis yra toks lėtas, ramus, tuo pačiu gali būti ir truputį laukinis, pačia geriausia prasme, bent jau man, kitiem gal nebūtinai, bet man kaip šeimininkė. Tai aš manau, kad tas vardas jį labai labai atliepia ir kitokio vardo, aš net nežinau, aš nemanau, kad jam tinka vardas Jose. Manau, kad jam labiau tinka Oregonas. Oregonas būtent ir yra buvęs Amerikoje, tai aš norėjau pasikalbėti būtent apie tą keliavimą. Kaip sekasi keliauti su šunimis, nes na, daugeliu atrodo, kad augintiniai pasiimti su savimi ir ypatingai tokią tolimą šalį, nes skrydžiai nėra trumpi ir tas atstumas nėra labai trumpas. Kaip sekasi? Ar nėra sudėtinga gabenti savo augintinį? Yra tiesiog truputį daugiau reikalų, kad sudėtinga, aš nepasakyčiau, tai kainuoja ir užima daugiau laiko ir tiesiog daugiau tavo dėmesio. Bet ką reiškia sudėtinga, na, tu tiesiog nueini patikrini šuniuką pas gydytoją pagal visus tenais reikalavimus, gauni tam tikrus dokumentus, tada nuperki jam biletą. Tas momentas, kai šuniuką reikia atiduoti, kai jisai nuvažiuoja su bagažu, yra gana sudėtingas, mes visą laiką ant jo tos dėžės užrašydavom, kad prašom būkit švelnus, daug ten tų prašymų prirašydavom. Tai va tas va momentas tiesiog dėl jo atsiskirimo momentas, ar jisai neliūdės, ar nestresuos, bet na, mes skraidydavom su gerom oro linijom, tai tenais tu iš tikrųjų gali ir paklausti stiuardesių, jos nueina pas pilotą, pilotas mato šunis tenais bagažo skyriuje, mato, ką jie veikia per kamerą, tai gali papasakoti ir mes klausdavom, ką dabar veikia šuniukas, o ką dabar veikia, tai sakydavo, kad dabar stovi, žiūri, dabar miega.
tai tu šiek tiek gali apie jį sužinoti. Toks yra mitas, kad šuniuką reikia arba migdyti, arba kažkaip labai seduoti, tai yra netiesa. Migdomų šunų oro linijos šiais laikais iš vis, aš nežinau, ar beveik, ar visai neskraidina, nes šuniukui miegant yra daug daugiau rizikų sveikatos prasme. Tai nėra būtina, bet gydytojai duodavo tokių žolinių pagrindų papildų, kuriuos Oregonas pradėdavo gerti gal 3 ar tai 5 dienas prieš skrendant, tai tiesiog būdavo toks bendras raminimas kažkoks. Tai tiek apie dar pasiruošimą, tai na, šuniukai turi būti paskiepyti tenais tokiais pagrindiniais skiepais, kuriuos man atrodo, kad mes ir taip skiepijame. Tarkim, JAV turi tokią taisyklę, kad jeigu tu nori šuniukus vesti jau Amerikoje į šunų darželius, nu tokius dienos centrus, tai šunis turi būti paskiepyti nuo šunidžių kosulio, kas Lietuvoje nėra privalomas skiepas, bet šiaip labai geras dalykas, nes mano pačio šuniukai vienais pirmųjų gyvenimo metų buvo užsikrėtę šunidžių kosuliu, tiesiog žaisdami aikštelėje, tai va, tai toks yra skirtumas, bet pats skraidinimas tai yra tiesiog bendra patikra, ar šuniukui viskas gerai ir tokie bendrieji mums visiems gerai žinomi skiepai, kaip ten pasiutligė ir panašūs dalykai. Kaip sekasi keliauti automobiliu, nes žinau, kad važiuojat ir į kitas šalis būtent neskraiduot, bet automobiliu keliaujat, tai kaip ten sekasi? Tai automobiliu kelionės yra dar lengvesnės negu lėktuvu. Šuniukam, bent jau mano, automobiliai siejasi su geromis emocijomis, kad bus kažkas tuoj linksmo. Kadangi jau esam keliavę ne į vieną Europos šalį, tai jie žino, kad ten irgi laukia geros emocijos, kad ten gal bus paplūdimiai kažkokie, tai ilgi pasivaikščiojimai. Tai iš esmės važiuoja jie nori ir greičiau atsibosta važiuoti man negu jiems. Tai man jau būna užpakalis nutirpęs, o jie dar miega. Aišku, mes stojame pasivaikščioti ir kai keliaujame automobiliu, tai nueiname ne mažiau negu paprastą dieną. Tai 7 kilometrai vis tiek būna nueiti ir šuniukai tikrai nebūna užsisėdėję. Galų gale vaikštome atvykę į vietą, pasiliekame to laiko kažkiek pasivaikščioti. Jeigu yra toks variantas, kad na, iš tikrųjų esam nusprendę keliauti automobiliu ilgiau, didesnę kažkokią tai kilometrų atkarpą, tai nieko tokio jiems neatsitinka. Šunys yra unikalūs tuo, kad jie praktiškai genialiai prisitaiko prie žmonių. Jiems svarbiau tikrai būti su žmogumi, negu kad būti labai labai patogiai. Keliavimas automobiliu man apskritai yra labai lengvas ir linksmas su šunimi. O gal jau, aš čia taip pajuokausiu, bet galbūt teko skaičiuoti, kiek šalių jau yra lankę šuniukai, kiek jau apkeliavę. Nes minėjot, kad Europoje ne vieną šalį, jau ir Amerikoje turbūt ne vieną valstiją, tai gal teko skaičiuoti? Skaičiuoti teko ir skaičius be abejo aš užmiršau, bet galime pabandyti paskaičiuoti. Tai iš Lietuvos visą laiką važiuojam į Lenkiją, iš Lenkijos į Čekiją, iš Čekijos į Austriją, iš Austrijos į Italiją, esam dar buvę Slovakijoje prie Italijos, tada Prancūzija, Ispanija, Portugalija, Monakas, Amerika ir Turkija. Tai bent 11 šalių. Nežinau, ar visas būtinai dabar prisiminiau, bet bent jau tiek. Tai nemažai, o galėtumėt, pavyzdžiui, įvardinti, nežinau, gal turi ir savo mėgstamiausią vietą, nežinau, kur daug paplūdimių, kur daug miškų. Yra tokių vietų? Aš manau, kad Oregonas buvo labai labai laimingas Kalifornijoje, ten, kur daug šunų paplūdimių, kurie yra begaliniai, kur šunis gali lakstyti laisvi ir kur jam pačiam buvo lengviau jo galveliai negu Lietuvoje. Europoje aš manau, kad jam labai patinka Italijoje, nes žmonės Italijoje apskritai yra labai labai draugiški gyvūnams. Gyvūnams ten galima į maisto parduotuves, galima į daugumą restoranų, į drabužių parduotuves. Iš esmės tu šunį gali vestis visur. Tai manau, kad tiesiog ta galimybė nuolat būti su savo šeimininkais jam yra labai brangi. Juo labiau, kad daug pasivaikščiojimų, daug kitų draugiškų šunų, daug palaidų šunų, bendras atsipalaidavimo jausmas, nes na, šunim juk nesvarbu, į kokį ten restoraną jie nueis, jiems svarbu atmosfera ir jausmas, kurį jie jaučia.
Tai aš manau, kad tai, ką jaučia Oregonas Italijoje, jam turėtų visai patikti. Lyginant Lietuvą su tomis kitomis valstybėmis, kur mums dar čia, ar yra kur pasitemti, na, ar yra tokių vietų, kada šuniukai iš vis yra nepriimami, kokia yra situacija lyginant vat, su vakarų valstybėmis ar apskritai su kitomis šalimis? Aš manau, kad situacija šuns įleidimo į viešas vietas prasme yra gana gera. Yra vis daugiau kavinių įvairių, kur tikrai leidžia šunis ir čia ateinant iki Delfi studijos, kai tu eini, tu matai išneštus dubenėlius Gedimino prospekte, tai palyginus yra neblogai, kur mums tikrai reikėtų pasistumėti, tai tokio nepakantumo gyvūnams klausimų, nes žmonės būna nervinasi, kad šuo užlipo ant pievelės, kad apsisiojo medelių, kad jisai apskritai yra. Jisai gali netrukdyti, bet žmonės jau matai, kad tempia lūpas ir yra nepatenkinti. Bendra nepasitenkinimo atmosfera yra. Šunis Lietuvoje yra labai labai įsitempę, mano supratimu, ir mūsų ilgametis treneris Jonas yra sakęs, kad labai daug jo klientų šuniukų, kurie turėjo tokių nerimo, nervų problemų, kad tie, kurie emigravo kažkur, jų galvoms ten pasidarė lengviau. Tai būtent tą įtampos prasme mes galėtumėm pasistumėti, bet aš manau, kad tai atsispindi ne tik gyvūnuose ar apskritai žmonėse. Nu, čia toks jau turbūt lietuvių bruožas yra. Ir vat, girdžiu treneris, tai girdžiu ir tą dresūrą. Tai kodėl vaikštot į dresūrą, kodėl jums tai yra svarbu? Oregonas apskritai su treneriu dirba nuo mažų dienų. Aš manau, kad labai svarbu, aš nenorėčiau to vadinti dresūrą, mes jo klounų nedresuojam būti ir iš esmės mes labiausiai, ką aš noriu mokėti, tai užmėgsti ryšį su šunim. Ir tie visi triukai, ar tu mokai atsisėsti, ar duoti labas, ar paliesti leteną, ar apsiversti, ar dar kažką, jie visi reikalingi ne tam, kad tu mokėtum parodyti prieš auditoriją, kad žiūrėk, jisai moka sėdėti arba moka duoti leteną, bet jiem reikalingi tam, kad tu gebėtum užmėgsti ryšį, kad tu per žaidimą sugebėtum paimti šuns leteną, nes galbūt tau reikės pas gydytoją tokį dalyką padaryti, gal jam reikės nusikarpyti nagus ar kažką panašaus padaryti, kad tu galėtum išmokti leisti su gyvūnu laiką, kad tu turėtum priemonių žaisti su juo ir sudominti šunį. O dar tariuosi nuolat su Ugne Nedzinskaite, kuri yra gyvūnų elgesio specialistė, kuri man tiesiog padeda paaiškinti šuns kalbą. Ar jisai šiuo metu bijo, ar pyksta, juk, pavyzdžiui, būna šuo loja. Ir galima taip banaliai pasakyti, kad jisai piktas, bet galima pasakyti, kad jisai gal bijo, o gal jisai manipuliuoja, gal jisai kažko tavęs prašo. Gal jisai pamatė, kad tu nuolat reaguoji, kai jisai suloja ir, pavyzdžiui, kai jam pasidaro nuobodus, jisai pradeda loti ir tave tempiasi kažkur eit. Tai suprasti gyvūno kalbą, ką jisai tau sako, gal jam kas skauda, gal jisai labai bijo, gal jisai labai pyksta, gal jisai, nu, tiesiog būtent palengvinti komunikaciją tarp gyvūno ir tarp žmogaus. Antroji laidos herojė – Justina. Ir niekam Lietuvoje dar iki šiol nematyta veikla. Jogos užsiėmimai su šuniukais, dar kitaip vadinami papi joga. Pasikalbėsime su Justina apie tai, kas tai per veikla, bei šiek tiek aptarsime ir jos asmeninį gyvenimą. Pasirodo, ji ne tik veisia šuniukus, bet ir kitokius egzotinius gyvūnus. Šiandien lankomis neįlinėje vietoje ir kalbame su papi joga įkūrėja Justina. Sveiki, Justina. Sveiki. Tai papi joga turbūt daug kam sufleruoja pavadinimas, apie ką tai yra, bet aš vis tiek trumpai paprašysiu pristatyti, ką čia galima rasti ir patirti. Tai papi joga tai yra joga žmonėms, kur žmonės gali ateiti, padaryti panašius pratimus į jogos, nes tai nėra tikroji joga, čia jinai yra labiau žaisminga, patalpoje, kur yra maži šuniukai atvykę iš veislyno. Tai čia puiki proga pasipildyti laimės hormono, susipažinti su tam tikram veislėm ir tiesiog
mes dar stimuliuojame ir skatiname tą atsakingą šuniukų pirkimą, kad nepirkti šuniukus tik tam, kad su jais pažaisti, o jeigu nori tiesiog pažaisti ir praleisti laiką su šuniuka, galite ateiti pas mus, nereikia būtinai pirkti šunis. Tai, bet galima ir susipažinti su veislėmis. Na, jeigu žmogus įsivaizduoja, kad norėtų auginti tam tikrą veislę, tai jis iš pradžių gali save pasibandyti, ne tik kad ateiti pasižiūrėti, susipažinti, bet na, su juo ir šiek tiek laiko praleisti. Taip, tikrai taip, ir pabendrauti su veislynais, jau keli šuniukai rado namus taip atvyka, nes tiesiog patys šuniukai išsirenka savo šeimininkus, tiesiog ateina, atsigula ir po to žmonės kaip tik gal planavo tą šunį įsigyti ir ateina į tam tikrą veislę, pakalba su veislynais iš karto vietoje ir gali giliau susipažinti vietoje su veislė ir pačiu veislynu. Vienintelis kol kas, vienintelis toks Lietuvoje užsiėmimas, minėjote, kad na, dar tik tai mėnesis, dar viskas labai taip šviežia, bet iš kur tokia idėja? Ar čia pasaulyje kažkaip labai populiari veikla, kaip sugalvojot tokį dalyką įkurti? Tai tikrai čia dviratis nėra atrastas, tikrai kitose šalyse tai yra gan populiarus dalykas, o kodėl padariau tai Lietuvoje, nes pati norėjau lankytis tokiose užsiėmimuose, tačiau nieko panašaus neradau ir nusprendžiau, kad suteiksiu savo ir kitiems galimybę patirti tą ir todėl tapau Puppy Yoga įkūrėja. O kodėl būtent maži šuniukai? Nes na, galima turbūt atsivesti ir didelius suaugusius tuos šunis, tai kodėl būtent maži? Dėl saugumo, nes gali būti daugiau šuniukų iš vados ir tikrai, netgi jeigu jie ten šiek tiek pasiaiškino savo santykius, mes aišku greitai tai stengiamės juos išskirti, bet tai atneš žalos ir žmonėms ir šuniukams, o jeigu tai būtų jau suaugusių, pavyzdžiui, vokiečio aviganių 5 šunis, kurie tarpusavyje jau rimčiau žaidžia ir būtų žmogus gulintis, tai ir žmogus galėtų susižaloti ir šiaip, na, jeigu šoks ant tavęs ten metų laiko vokiečio aviganis ar 2 mėnesių, tai skirtumas yra tikrai. Tai todėl būtent pasirinkta buvo, kad tai yra papi. O nekyla idėja na, pasiūlyti tokius užsiėmimus ateiti su savo šunimi? Nes, na, jogą turbūt galima užsiimti ir su savo augintiniu, jis ir klausys ir bus paklusnesnis, gal kilo tokių idėjų? Taip, dažnai sulaukiam klausimų, ar gali žmonės ateiti užsiėmimo su savo šuniukais, tačiau kol kas negalvome apie tokį užsiėmimą, nes vis tiek tai būtų skirtingi šunis, skirtingai auklėjami ir mums užtikrinti saugumą ir kad tikrai šunis nesusipeštų, ar... Šiaip, kad užtikrint saugumą būtų sunkiau, nes mes nežinom, kaip tas šuo buvo auklėjamas, koks yra temperamentas ir du skirtingo temperamento šunis, jeigu susitiktų, tai manau, galėtų įvairiai baigtis. Tai todėl dirbam tik su oficialiais veislynais ir priimame tik vadas, vieną vadą, arba jeigu veislynas turi kelias vadas, tai tiesiog, jeigu jisai nori, galim pamaišyti vadas, bet tai turi būti vieno veislyno, vada per vieną atvažiavimą. Kokių veislių šuniukai jau čia dalyvavo tose jogos užsiėmimuose? Taip, tai bandysiu prisiminti, tai buvo vokiečio aviganiai iš veislyno mano taifūnas, kaip ir dabar šiandieną turėjome maltos bišonus taip pat iš to pačio veislyno, taip pat turėjom šveicaro aviganius iš vilko lizdas, naujosios škotijos retriverius, juodas apelsinas, papiljonai iš veislyno optimizmo. Taip, kas dar pas mus buvo bigliai, mano draugas, veislynas, vakar turėjome rytų Europos šuniukus ir berods visus taksai, ilga plaukiai dar buvo iš EOS kometa veislyno iš Šiaulių atvažiavę, tai berods visus iš Newfoundlandai, dabar Newfoundlandus turėjome iš veislyno iš Vilniaus gabaritas. Tai dabar jau turbūt visus išvardinu. Kol kas tikrai grupė susipildo be galo greitai ir net kartais labai liūdna rašyti žmonėms, kad tik paleidom registraciją ir jau viskas užsipildė ir kad nebėra vietų ir jie kaip, ką tik paleista buvo viskas. Tai kol kas tikrai tai yra pirmas dalykas Lietuvoje ir žmonės labai labai nori apsilankyti, susipažinti. Taip pat jau turime ir nemažai ilgalaikių klientų, kurie atvyksta ne vieną kartą. O veislynus prikviesti sudėtinga ir na, apskritai, kalbant apie tai, kad na, šuniukai turi tam tikrą veisimą, tam tikrą sezoniškumą, tai na, gali būti, kad vieną mėnesį bus daug tų vadų, o kitą mėnesį bus jau tarsi štilius. Tai ar čia nėra sudėtinga suderinti? Yra sudėtinga, todėl mes neturim pastovaus tvarkaraščio. Viskas priklauso nuo veislynų ir valandos, ir dienos, ir kada mes aplamai turėsime tuos šuniukus. Tai gal veislynus yra sunkiau prisikviesti, nes kaip ir sakau, esam pirmieji Lietuvoje, tai ne visi noriai priema naujienas, reikia
gauti to patikimumo žmonių, tačiau ir veislynai, kurie galbūt pradžioje nesutiko su mumis bendradarbiauti, dabar jau skambina. Jau taip patys skambina ir nori, nes tikrai pamato, kad tai yra puiki socializacija. Na ir aišku, rekomendacijos iš lūpų yra geriausias dalykas, kur nu, visi veislynai išėję iš mūsų užsiėmimo yra be galo patenkinti, kad jų šuniukai gauna socializaciją, jų šuniukai gauna reklamą, nes mūsų socialiniai tinklai labai greitai auga. Ir tiesiog irgi galimybė parduoti savo šuniuką. Kokios trukmės yra tas užsiėmimas? Tai visas užsiėmimas trunka 50 minučių, kartais šiek tiek ilgiau leidžiam žmonėms pabūti, priklauso nuo salės užimtumo. Pati joga trunka nuo 35 iki 40 minučių ir vėliau yra laisvas laikas, kada žmonės gali daryti, ką nori su šuniukais, pasifotografuoti su jais, nes jogos metu, užsiėmimo metu šuniukai netolygiai nueina pas visus žmonės. Tai galbūt vienas žmogus gaus labai labai daug dėmesio, bet kitas žmogus gali šiek tiek mažiau gauti dėmesio. Tai jis tada gali tiesiog jau po jogos praleisti laiką su šuniuku ir pasifotografuoti, pasifilmuoti arba pakalbėti su veislynais. Ir dabar noriu šiek tiek nusisupti šiek tiek toliau, kalbėjom apie šuniukų jogą, bet žinau, kad ir pati esate veisėja, tai taip nenutolusi nuo tų šuniukų, ne tik kad jogą, bet ir labai taip intensyviai užsiimat ir pati su šuniukais. Tai aš norėčiau taip paklausti, iš kur ta meilė gyvūnams, kodėl būtent šunis? Leido man vaikystėje auginti vokiečių aviganį, taip ir prasidėjo ta visa meilė šunims, bet mano meilė nėra tik tai šunims, nes esu ne tik vokiečių aviganių veisėja, esu ir ponių veisėja, povus auginu. Ponių veisėja. Taip, ponių. Turime ponius, turime povus, 4 veislių, tai karališkiai, baltieji, juodasparniai, balandžiai. Taip pat dekoratyvinės vištos, patarškos, kalakutai ir greitų metu dar miniatūrinės oškos. Tai tokie kaip ir mini ūkį turiu, tai manau... Ir viskas yra Vilniuje? Ne, tai viskas yra šiek tiek 44 km už Vilniaus, tai yra Pirčiupio karčiama restoranas ir ten būtent yra visi tie gyvūnai. Tai manau, kad visapusiška meilė gyvūnams, iš kur neįsivaizduoju. Bet žinių reikia turėti. Su gyvūnais elgtis yra tokių niuansų, tai galbūt kažką ir studijavo susijusio vat, būtent su gyvūnų pasauliu. Ne, nestudijavau, tačiau kadangi nuo mažens domėjausi, tai vaikščiau į dresūrų mokyklas, į parodas, kalbėjau daug su veisėjais, nes mano kelionė visa parodų prasidėjo, kaip man buvo 6 metai. Tai tiesiog su metais kaupiau patirtį, išvažiuodavau į užsienį, taip pat į kitus veislynus ir taip maždaug susidėjo viskas. O yra kažkoks favoritas gyvūnas, nes na, visą fermą išvardinot, nuo ponių iki, nežinau, ten paukščių, šuniukų ir visa kita, tai ar yra gyvūnas, su kuriuo yra smagiausia ir lengviausia dirbti ir su kuriuo smagiausia užsiimti? Tai aišku, tai yra šuo, tai manau, vokiečio aviganė yra mano favoritas. Tačiau nemažiau taip pat domina paukščiai, nes tikrai... Bet paukštis ir šuo čia tokie labai, labai skirtingi. Taip, tai sakau, kadangi daug gyvūnų veisių, tai gal su poniai šiek tiek mažiau to kontakto, bet paukščiai įdomus, nes nu, tiesiog povas, tai yra karališkas paukštis, tai yra gražus, tai jų veisimas yra įdomus. Tas procesas, kaip iš to negražaus paukščio pavirta į tokį karališką paukštį. Tai tiesiog tai labai skirtingi, šiek tiek mažiau komunikacijos yra su paukščiu negu su šuniu. Su šuniu tu turi didesnį ryšį. Tai va, ryšio prasme, tai šunius vienareikšmiškai laimi, tačiau įdomumo prasme paukščiai taip pat yra gan įdomus. Bet kaip suprantu, šita veikla turbūt užima visą laiką. Čia yra turbūt pagrindinė veikla, kurią užsiemat. Nes na, gyvūnus prižiūrėti, juos veisti, tai 24/7 turbūt su gyvūnais. Taip, tai tikrai daug laiko užima. Aišku, dėl kitų gyvūnų, tai dėl paukščių, ponių, tai kadangi yra labai didelis žemės plotas, tai yra ir žmonės, kurie taip padeda prižiūrėti. Bet šiuo metu tai, galima pasakyti, yra mano pagrindinė veikla. Dabar taip šiek tiek pajuokausiu, bet bekalbant man gimė tokia idėja, tai gal kada bus ir ponių arba paukščių joga? Gal kažkada ir bus, nes tikrai jogos nesibaigėte su šuniukais, tai manau, kad nustebinsim žmonės ir gal įdomesnė joga. Tai labai linkiu, kad pavyktų tos žmonės nustebinti, galbūt sukurti kažką, ko dar niekur pasaulyje nėra ir ačiū Jums labai už pokalbį. Ačiū Jums. Šiandien tai yra visos istorijos, kurias norėjome parodyti laidoje. Visus duokletina laidos įrašus galite rasti Delfi portale. O šiandien jums sakau iki. Susitiksime kitą šeštadienį. Veterinarijos klinika 8 drambliai. Patikima ir greita pagalba jūsų gyvūnui.